Velykų rytas ypatingas mums ir gražus yra procesija, kurią einame tarsi Kristaus triumfo eisena, bet tuo pačiu išeiname į šventorių, į gamtą, prisiminame tą kaip sode, nes Kristaus kapas, kur buvo Kristus palaidotas, tai būtent sodas buvo. Ir Marija Magdalena pati pirmoji sutiko Jėzų ir galvoja, kad jis yra sodininkas. Ir jinai jo nepažino, prašė, kad jie atiduotų ir mūsų tas išėjimas į lauką, išėjimas į gamtą mums primena tą išėjimą kartu su prisikėlusiu Kristu į tą gyvenimo sodą, į prisikėlimo sodą, kur mes galime įdami tekant saulėj pasitikti mūsų tą saulę, kuri apšviečia mūsų gyvenimą, tai yra prisikėlusi Jėzų. Velykų liturgijoje ypatingas toks kaip ir prisikėlimo akcentas yra, žinoma, dažnai besikartojantis žodis aleliuja, džiaugsmo, kvietimas šlovink viešpatį, bei trys pagrindiniai velykiniai simboliai, tai yra paschalas, velykinė žvakė, kurioje matome yra Kristaus žaizdų sagės tokios vynys ir įrašyti metai bei raidės alfa ir omega, kad Kristus yra pradžia ir pabaiga. Taip pat prisikėlusio Jėzaus Kristaus statula, mums vizualiai primenanti jo prisikėlimą, bei raudona stula vainikuotas kryžius, tai yra apjuostas kryžius, tai yra pergalės prieš mirtį, Kristaus nugalėtojo ženklas. Ir daugybė kitų yra dar prasmingų, gražių liturginių ženklų, giesmių, skaitimų, kurie mūsų, tiesiog mūsų mintį, mūsų širdį, visą mūsų tą emociją įtraukia į tą nuostabų vyksmą kartu su Kristumi eiti į Kalvariją, kartu su Kristumi laukti, kartu su Kristumi išgyventi prisikėlimo džiaugsmą.